aš tai žinau, kaip jūs tai padarėt, nes jūs iš manęs paėmėt jo nuotraukas ir suklastojo tą protokolą, apgavot prokurorus, apgavot teismus. Jeigu jau parlamento Seimo narių grupė dabar pareiškia, kad štai mums VSD pranešėjo, klausimai gali būti aktualūs, kad mes turėtume įsteigti komisiją ir patirti ir panagrinėti tos klausimus. Tai kodėl jums neįdomus kito paslapčių subjekto, kriminalinės policijos biuro pranešėjo situaciją? Jeigu tu neįsilauką, ne, pensiją, poligrafą, ne, jeigu ir praeisi, mes vis tiek tavim nepasitikėsim, tada Briginas, tu nepraeisi, vienas žodžiu.